Tu esi autorė vienos naujos laidos, Senos naujienos. Kaip kila idėja kurti šią laidą? Naujos senienos. Kaip kila idėja organizuoti ir daryti šią laidą? Kilo idėja labai spontaniškai, iš tikrųjų tiesiog bežiūrint televizorių, o tiksliau žinias. Labai buvo nuobodu klausyti eilinį kartą, klausyti, kad va, politikai darė tą, darė aną. Ir tiesiog pamaniau, kodėl nepateikus visas tas žinias, galbūt ne tik politinės, bet aplamai kitų kampų pažiūrėti iš jos iš nuotaikingų studentų pusės. Tiesiog paėmiau du vaikinukus savo kompaniją ir mes diskutuojam, sakom, aš sakau savo nuomonę, tai pagirgė. Su tavim kartu dar yra Lukas ir Mindaugas. Kaip pasirinkai būtent juos? Iš tikrųjų, tik jie ir sutiko, bet čia aišku, nu, aš juokauju. Iš tikrųjų, čia tiesiog du žmonės, kurie gan iškalbus, kurie turi savo charizmą, aišku, kiekvienas savotiška, kaip ir aš, va, galbūt. Bet šiaip tiesiog linksmi bendraujantys žmonės, kurie, man atrodo, galėtų pagauti nu, mintį iš karto ir padaryti iš jos kažko įdomaus, kas būtų įdomu žiūrovams ir... Čiūrovams. Jūs jau nufilmavote dvi laidas, kaip sekėsi jums kartu dirbti? Dirbti sekėsi sunkokai, nes mes esam visiškai skirtingi. Mes trys, tai yra sunku, bet tai yra be galo įdomu, nes tuo tarpu, kai mes aptarinėjom naujienas, mes pažįstam ir vienas kitą labiau. Tai yra labai įdomu, kadangi vis tiek kolegos. Ir man atrodo, žiūrovams yra gan įdomu stebėti tarpusavį mūsų santykius, kaip mes sutinkam ar nesutinkam mūsų nuomonės. Taip. Ačiū tau. Kalbėjo Leselės. Ačiū, kalbėjo Leselės.